Ir tai iš dalies pasiteisina, bet ne pirmą kartą iš pokrepšio žalgiriečiai prameta. Lamela iki galo, mes dvi baudas. Taip, du baudos metimai. Na va. Dviejose. BCF LKL pirmenybių rungtynėse kol kas šiame sezone po 15 vidutiniškai, po 11 atsiprašau, vidutiniškai minučių 6 taškai. Nuo baudos metimo linijos 87,5%, 7 iš 8 iki šio mačo. Aukšta trajektorija, mestas kamuolys skrodžia žalgiriečių krepšio tinklelį su polimu visai pusiau su bėda, atrodo prieniškiai. O, čia yra nelatima kamuolį iš Vasilė. O taip, netikėtumo faktorius išnaudotas. Stebi Šarūną Jasikevičių. Ramus kol kas Šaras.